Kaip keisti įtarpto paveikslėlio padėtį tekste. Norint keisti įtarpto paveikslėlio padėtį tekste, pirmiausia reikia jį pasižymėti. Paveikslėlis pažymimas vieną kartą paspaudžiant kairiojo pelės mygtuku ant pačio paveikslėlio. Užsideda kontūrai, tai reiškia, kad paveikslėlis yra pažymėtas. Tada renkamės punktą formatavimas ir pasirenkam paveikslėlis. Einam į trečią auselę maketas. Dažniausiai renkamės kvadratas, tai yra padėtis paveikslėlio su tekstu. Ir spaudžiam mygtuką gerai. Dabar prispaudę per vidurį kairiuoju pelės mygtuku, mes galim nešiuoti paveikslėlį po dokumentą, toje vietoje, kur norim, kad jis atsirastų, atleidžiam prispaustą pelės mygtuką. Lygiai taip pat mes galim keisti paveikslėlio dydį.